2024 metų rugsėjo 21 diena, 15 valandų 28 minutės. Duomenys apie laivą Ruby, gabenantį rusišką salietrą 20 tūkstančių tonų. Duomenys štai tokie. Galima dar pasižiūrėti. Kur jis plauks? Štai maršrutą. Galima stebėti būsimą. Rašau, kad šiuo metu laivas stovi. Ir kad jis atplauks į Klaipėdą 2024 metų rugsėjo 23 dieną 21 valandą. Štai toks maršrutas. Galutinis taškas Klaipėda. Skelbiama, kad į Klaipėdos uostą jis įplauks tuščias, iškrautas. Tačiau visą maršrutą, kaip matom, nerodoma, kad būtų sustojimo vieta. Sustojimo vieta dabar yra Šiaurės jūroj. Vandenyne, ne prie kranto, ne prie uosto, ne uoste kokiam, bet vidury jūros, galima sakyti. Taigi, ką jis ten veikia, išsikrauna? Tiesiai į jūrą, ar kaip? Štai nurodyta. Reidas šalia. Molo. Atseit pirmadienį, rugsėjo 23 dieną, 21 valandą, jis atsidurs šioje vietoje. Kiek bus reidė, neaišku. Kada įplauks į uostą, irgi neaišku. Bet jis bus jau mūsų teritorinėse vandenyse, visiškai šalia Klaipėdos miesto, visiškai šalia Klaipėdos uosto.